Tomasino su savo legendinė muzika, daina. Su šuliu žiūrėk. Henry Hiena, Tomasino! Oi, Hiena. Tikrai įspūdingas išėjimas šunolis. Hiena rimtai nusiteigęs, o šunytis gražuolis. Toks pat piktas kaip Hienos veidas. Šiaip viena laukiamiausių mano kovų, neskaitant Petro Maybacho, bet šitos dalies tai tikrai įdomiausia kova, kurie jau tęsiasi. Galbūt jos laukia kaip vienas žmogus du metus, kaip sakė, ir sulaukia. Va čia pavyzdys, kad galima dasimušti kovą, kurios nori džiunglėse. Šuniukas truputį įsigandęs toks atrodo, reikėtų, manau, išvesti iš tikrųjų. Šuniukas tiesiog gal nepradės prie tokių žiūrovų gausos aplodismentų ir šviesų ir tam stresus ir stresavo. Jeigu mai pakas toliau ant manęs pyks, užsundysiu tą šuniuką. Bet į kas tuėm į koją. Šiaip kova bus kickbokso taisyklėm, MMA pirštinėm, kurio, manau, šitos pirštinės dadės aštrumo šitai kovai. Ir į ringo kampą. Vienas iš Jungle King įkūrėjų. 85 kg. 1,94 m. 8 kova ir 5 pergalės. Iš šio turnyro mėlyną į kampą kviečiu Ir reikėtų atkreipti, kad kovotojai yra be kojų saugų. Taip, profesionalės kickbokso taisyklės. Ir dar plius, kad būtų daugiau aštrumo uždėtos su mama pirštinės. Bus įdomu, manau, čia reikia nemirksėti. Nors Remigijus kaip tik nesenai pradėjo dirbti kojomis Muay Thai imperijoj, kuri atsidarė naują klubą. Kurios sakė 450 kvadratų dydžio. Klaipėdiečiai visų laukia. Vienintelė Muay Thai salė Klaipėdoje, Vingio 21. Ir visus kviečiame atvykti ir sportuoti. Pažiūrėsim, ką per trumpą laiko padarė iš Remigijaus Muay Thai imperiją. Šiaip abudu kovotai eina po pralaimėjimų. Remigijus turėjo praeitą kovą su klaipėdiečių boksininku Edgaru. Pralašė, o Tomasino kovojo su Dainiugu. Treneris Vadimas yra Gėdas Perūkas ir jisai dažniausiai nepyksta nuo manęs pamačius mane išgerusi. Turbiu pavydį, kad tu tiek išgeri. Pačiam teko kovot su Tomasino, tai galiu pasakyti, kad tikrai stiprus žmogus ir visada einantis į priekį. Taip, teko ir man. Tikrai galime pabrėžti Tomasino užsispyrimą į priekį ir jeigu nori sustabdyti Tomasiną, tu turi jį atjungti. Teisingai. Čia paspaudė rankas. Būs stiprų, pamatysiu. Įtampa auga. Visi aplinkinių apstojo. Pasižvalgo. Iš karto, šiaip Remigijus yra aukštesnis, jam patogiau spirti galo, bet... O, Tomasino vat eina į priekį, galbūt biškį aklai. Spėjo pakalbėti dar, bet Remigijus viena protingai. Labai gerai pasirodė dabar šiuo momentu. Jie labai distancijas laiko. Šiaip Remigijus moka laikyti distanciją, galiu pasakytis. Sudėtimas pasakūdų matau maksimalus, jie tikrai nenusileis vienas kitam. Šiaip Tomasino praleido smūgį. Kol kas, mano akimi, Remigijus yra taiklesnis. Tiesiog biški Tomasino galbūt chaotiškai puola jį. Tomasino reikėtų labiau biški priekį. Šiaip labai negražiai pasielgia. Minus vienas taškas, manau, turėtų būti pagal šiaip. Profesionaliai kovojimai. Liko minutė! Šiaip nereikdo taip daryti. Aš nesupratau, ko šiaip buvo. Bent jau įspėjimą turėtų gauti, aš manau. Šiaip nuvirto, galbūt lysvaros neteko, bet šitas smūgis tikrai nebuvo reikalingas. Tomasino užsikūręs, piktas rėka. Kažkas asmeniškas. Teisėjas laiko nestabdo kol kas. Kuo toliau, tu kur šiuo?
Taip, sako treneriai ir referiai, kad reiktų Remigijui atsigauti, kad galėtų tęsti kovą normaliai. 30 sekundžių. Bet matau, nestabdo laiko kovos. Iki 5 minučių atsigavimui. Už neregalų smūgę. Op, davai, davai. Taigi, dėmesio paklausykit teisėjo. Buvo neleistinas smūgis. Pavotojas gali turėti 5 minutės atsigavimui. Jeigu jisai negali tęsti kovos, pralaimėta, pralaimės kovą jisai. Šiaip psichologinis spaudimas iš Tomasino buvo ir pres konferencijoje. Ir ringe Tomasino nemažina kaip savo obaroto. Bus nuimtas taškas. Minus vienas taškas. Kaip ir kalbėjom, tai vienas minus vienas taškas skirtas Tomasino. Taip, tai teisingas sprendimas tiesiog. O. Čia Remigijus, kas buvo, oi, kas. Tai buvo. Negaliu patikėti, negaliu patikėti. Remis nustebino. Negaliu patikėti, ką aš dabar mačiau. Mes labai arti tai manėm. Negaliu patikėti, ką aš dabar mačiau. Apie visko buvo galima pagalvoti, bet apie tai. Ir baigėsi, blemba. Šiaip galėjo baigti. Nu va, lauksim kito raundo. Pirmam raundė labai daug veiksmo. Pirmas raundas buvo kažkas. Pirmas raundas, galiu pasakyti, Remigijaus raundai. Taip, tai nes buvo atimtas taškas ir plus knockdownas padarytas paskutinis, tai čia vienareikšmiškai, galbūt net 10-8 veda Remigijus šitą kovą. Tomasinoje turi laimėti 2 raundus, kad būtų bent jau lygiosios. Arba nokautuoti Remigijų. Oi, matome pakartojimą, kas per smūgis, bet Tomasino turi kėdą galvą. Aš negaliu pakelti šitą kėdą. Žiauriai kėdą, netgi aš atsiminu, kai pats jam buvau susmūgiavęs į nosį, pačiam krumplis plyšo. Aš irgi, jeigu ką galiu pasakyti, aš smūgiau Tomasino ir išsitaškė mano krumplis. Buvo štynė, ne? Taip. Aš jau dabar negaliu pakelti šitos įdambos. 10 sekundžių. Man padėtų tik 3 grūšų. Tomasino kėdą galvą. Vandens. Lauksim antro raundo, nes pirmam raundė buvo kažkas tokio ir noriu antro raundo. Laikas. Taip, perspėjo vandienas, kad nedaryti neleistinį smūgį, nes kova yra kova. Remigijus parodo, kad moka aukštai kelti kojas. Oi, labai gražiai distancija. Tomasino nekeičia savo kovos stilių, tada tiesiog vėl eina į priekį. Kova kol kas parodo tai, ko mes ir tikėjomės, laukiam šitos kovos. Jis bus grįži ir aštri. Remigijaus dar tokio pasiruošęs, gerai ringe nesu matęs. Aš irgi nustebęs. Šiaip galbūt supyko ant savęs po pralaimėjimo, nes dažnai daugelį kovotojų pralaimėjimas labai išėmė naudą. Distancija puikiai laiko. O. Tomasino vis neranda kelio, kaip prie jo prieit. Jėjo ir atėjo ant kelieno. Liko vieną minutę. Dirba antrų numerių ir labai gerai dirba antrų numerių, pasitinka. O, prasideda gatvės muštynės. Kaip stipru. Matau, kad Tomasino irgi neblogai pasiruošęs. Kaip stipru. Kaip. Tas grįšiukas. Tas plaukikas pradėjo atakuoti kojas, kad sustabdytų įdėmą. Minė ošė, jūs jeigu žiūrovai girdite, tai mes galime pasakyti, kad minė ošė tiesiog išstabėdama šitą kovą. Šitas jau raundas apylygis net galbūt yra kažkiek aktyvesnis Tomasino ir daugiau taiklesnių smūgių. O net 10 sekundžių. 10 sekundžių liko. Oi. Labai gražus. Remis laukia šito. Time out. Viskas antras raundas. Nu, ką manai, Valskiai, kas paėmė šitą raundą? Aš manau, lygiosiomis šitas raundas iš tikrųjų. Ne, bus tikrai lygiųjų. Aš žiūrint iš šito ekrano, aš kiek supratau, kad galbūt atiduo šitą raundą Tomasino, nes jis buvo aktyvesnis jo prieki.
bet neblogų porą taiklių smūgių pataikė Remigijus. Bet kol kas šio vakaro kova gražiausiai yra šitų abiejų žvėrių. Pirmos dalies pagrindinė kova. Bus antra dalis vėliau ir laukia dar keletas kovų ir neką manau įdomesnių, neįdomesnių. Įtampa tikrai neatslūks. Ne, tokia įtampa, kad spinneris net nešneka. Ko labai keisti. 20 sekundžių. Spinneris apstulbės. Apstulbės. Tikrai taip. Kas palaiko viršylą? 10 sekundžių. Ką, jeigu Tomasino nori laimėti, turi nokautuoti arba bent du knockdownus padaryti Remigiui ir galbūt tada laimėtų šitą ko. Laikas. Matom jau Melinę ant vidinės Remigijos šlaunės. Tai rodo, kad Tomasino tikrai stipriai spyrė iš aukikus. O čia tai mės. Tai yra negražu. Negražu. Ne tai, kad negražu, tiesiog tokią kovą nusitrauksiu. Diskvalifikacija turi būti. Diskvalifikacija. Nu, vienareikšmiškai atimsi į minimų balą ir jau nelabai turėjo šansų Tomasino laimėti taškais kovą. Žiauriai nemandagiai šitą peltis yra šitam sporte ir reikia savo varžovą visada gerbti. Oi, žiūrėkit, Remigijus vėl šoko kelieną. Amerikas kviečiamas čia į Rygą, Rygą, tokie, šiandieną, tokios kovos, tokios emocijos. Mėlėjai žmonės, emocijos kartais paėmė viršų ir nemėgo profesionalumą ir tiesiog pradeda muštis, kaip muštis. Taigi šiandieną čia Viršyla ir Tomasino. Remigijų. Minė labai išvilpė, tikriausiai nušvilkinėjo Tomasino, nes nu tikrai negražu, negražu. Taigi, tikrai turėjo gerą kovą, galėjo mūsų gerai pasirodyti, bet... Norėčiau, karas šiandieną čia tai palaiko Tomasino, a? Kas palaiko Viršylą? Man atrodo, Remigijus kas kovo, jeigu, aišku, ne diskvalifikuos Tomasino. Ai, diskvalifikavo, man atrodo, girdėjau vieną ausimą. Aš girdėjau kitą ausį. Kovotojas yra diskvalifikuotas ir jisai tą kovą pralaimė automatiškai. Taip, teisingai, taip ir negalima. Čia yra kibokso taisyklės. Pirmą kartą buvo įspėtas, antrą kartą tai daro. Sprendimas sąžiningas. Iš apsauginių matom, matom, jisai tikrai išvysta. Jau ištrūks. Net reikia įsikišti apsaugą laikyti. Taigi, šioks toks konfliktas. Galbūt šviečiasi dar vienu kovo be taisyklių kažkokių. Taigi Tomasino, pralaimė kovą. Dėl neleistinų veiksmų. Taigi šią kovą techniškai laimėjo Viršylą. Šiaip sveikiname Remigijų. Šiaip gerai, Remigijus tikrai pasirodė ir manau...